Gal galėtumėt prisistatyti, iš kur jūs? Aš iš PMI. PMI, o išvertusi? Ką? Santrupa. Iš PMI? Iš PMI, čia apie jūs rašė laikraščiuose, kad jūs atvažiavot savanoriauti, taip? Aš nežinau, ar rašė, bet atvažiavau taip savanoriauti. O aš skaičiau, kad rašė. Tai ką jūs čia rengiate? Padedu kurti instaliaciją. Ir kieno čia pėdos? Nežinau, reikia klausti idėjos autorės. O kas idėjos autorė? Ta moteris Elena. Elena. Nu, tai mes juos ir paklausim. Čia savanoriai iš Kamajų pasakė, kad jūs esat tos idėjos autorė. Ir kieno čia tos pėdos? Pėdos, na, ėmiau... Labą dieną, gerbiami žinovai. Ėmiau iš šito, iš... Ėmiau iš pavyzdį savo pėdų, bet iš tiesų čia bus šviečiančios pėdos ir jos, dar jūs negalvokit, jos čia ne čia stovės, jos švies ant vandens. Ir šita visa istorija, šitas vaizdas, kurį jūs matot, jums turi duoti nuorodą, aišku, į religinius, biblinius motyvus, į vaikščiojimą ant vandens. Ir aš norėčiau, kad žmonės pamastytų, kaip jie eina per gyvenimą, ką jie po savęs palieka, ar jie palieka kažkokią tai grožį, degančias kažkokias tai pėdas, ar jie iš vis dingsta į niekur. Ir taip pat kitas šio darbo aspektas yra neįmanomybė. Tai yra vaikščiot ant vandens neįmanoma, bet mes pabandėm, tai yra padaryti neįmanoma. Tai šiandien atėję į festivalį žmonės bandys palikti pėdas ant vandens ar praeiti vandenį ir nenuskęsti? Praeiti vandenį, nenuskęsti ir palikti pėdas ant vandens. Ir kas čia jums padeda? Čia man padeda nuostabios savanorės, Justė ir Paulina. Justė iš Kauno, Paulina. Justė, pasirodykit. Ir jūs senai prie meno? Dabar tik tai savanoriauju visokiose meno festivaliuose ir dabar šis viskas. O gal savo gyvenimą ruošite susijęti su menu? Nežinau. Nežinau dar. Nežinau. Ieškau. Na, merginas iš Kamajų vardo nepaklausėm. Paulina. Paulina. Paulina, o tavo gyvenimas kaip susijęs su menu? Tiesiog groju. Vienu žodžiu, meną groju. Aš groju gitarą. Gitarą. Ir dainuoji ar tik groji? Nu, dainuot sunkiau sekasi, bet jeigu labai reikia, tai galiu padainuoti. Bet gitaros neatsivežu? Ne. Nu va, kaip gaila. Nu tai linkiu, kad jūsų pėdas tikrai susilauktų dėmesio ir kažkas pamėgintų praeiti, nenuskęsti ir palikti pėdas. Ačiū.